nes pačią lygą gydyti yra betikslis darbas. Tai atlieka balti chalatai, mūsų, reiškia, visos poliklinikos, ligoninės ir visa kita, tam ir yra ligoninė, ligonių vieta. Tai nėra kažkaip tenai, kad ten gydytų kažkaip, ne, ten yra ligoninė vieta, kur visi serga, ten sirgs ir ten sergantys jie išeis. Jeigu išeis be šitos lygos, jie išeis su nauja lyga suformuota ir taip toliau. Daktarai, jie nieko nežino, jie žino tikslią lygą, pavyzdžiui, dabar, nežinau, migrena, ir tau labai sako, taigi nežiūri, iš kur ta migrena, kodėl ta migrena, ką reikia padaryti, kokias priežastis, ką reikia pašalinti, ką reikia sustabdyti, ką reikia kitaip daryti, ką reikia, nu, ne? Jie žiūri, migrena, vat migrenai vaistas. Eik, nusipirk šitą vaistą, gerk vaistą, tau vat migrena. Ir tu sveikas. Ne, taip neįmanoma. Tu nebūsi sveikas, kaip ir sloga. Žiūrėkit, kam pavyko nors vienam pasaulyje, arba jums, va čia žiūrinčių šitą video, kam pavyko nors vienam įsigydyti slogą? Visiems laikams. Visiems. Nei vienam. Kodėl? Todėl, kad jis nei vienas nepašalinti visų priežasčių, kas iššaukia arba suformuoja slogą. Apskritai klausimas, ar žinote, kas yra apskritai sloga? Ar žinote apskritai, kas yra kosulys, kas yra angina, kas yra plaučių uždegimas, kas yra tonzelės, laringitai, faringitai ir visa kita? Ar jūs žinote, kas tai yra? Nesuprasite vieną. Neegzistuoja joks peršalimas. Sloga, nosis, gerklė, kažkas peršalo. Sako, vat aš peršalau, išėjau lauką, nuo kokio klo ir peršalau. Kas ten, sušalo kažkas? Ten kažkas sustingo, sušalo ir ten kažkas įvyko? Ne, ten niekas neįvyko. Ten niekas neįvyko. Reikia pirmiausia žinoti, kas yra sloga, kad tai yra gleivės, kad tai yra teršalai, kad yra užterštas organizmas ir jisai kada gauna šiek tiek truputį palankesnės sąlygas valytis, jis bet kokiu atveju šalins per visus, reiškia, 5 šalinimo organus. O 5 šalinimo organai yra tai nosis, gerklė, oda, per odą, berimai, prakaitavimai, visa kita, išmatos ir per išeinamą angą, ne, ir per, reiškia, šlapimą.